Jis labas rytas visiems. Kol Šimonytė laukia, tai aš jūs apšildysiu. Seniai nekalbėjau tokiai pilnoj auditorijai, bet iš tos pusės gal ir gerai, tai mikrofonų nereikės. Bet vienas dalykas, tai vakar maždaug 8 valandą vakaro paskaičiau, ką aš planavau kalbėt. Pagalvojau, kad man tas visai nepatinka. Ir tada nusprendžiau, kad pats laikas pakeisti temą. Taip dažnai nutinka. Maždaug 4 valandą nakties aš baigiau keisti temą. Ir iš esmės pakalbėsiu apie tai, ko nereikėtų daryti Facebook'e. Tai yra, ko nereikėtų daryti žmonėm Facebook'e, ko nereikėtų daryti įmonėm Facebook'e, o po to, jeigu mes turėsim laiko, tai ką vis dėlto reikėtų daryti. Tai pasaulinis trendas palikau, nes labai gerai skamba. Bet iš esmės tema yra apie tai, ar mes iš tikrųjų mokam naudoti Facebook'ą, ar mes suprantam, kaip jį reikėtų naudoti. Ir ką ten galima padaryti tokio, galbūt apie ką jūs nebuvot susimastę. Tai keli dalykai pradžiai. Pirmas dalykas, jeigu turėsit klausimų, komentarų, kritikos ar apskritai jokios nuomonės, tai iškart pertraukinėt ir klauskit. Antras dalykas, šitoj prezentacijoj bus šiek tiek socialaus marketingo logotipų, maždaug kiekvienoj skaidriai. Bet aš tą prekinį ženklą tiesiog taip myliu, kad aš negaliu atsisakyti šito įdėjimo nuoširdaus. Tik tai nesupraskit klaidingai, aš jums nebandau nieko parduoti, aš nenoriu, kad jūs pirktumėt mūsų paslaugų ir nenoriu, kad apskritai kažkokią tai turėtumėt intenciją, kad aš atėjau pareklamuoti savo įmonę. Idėja yra, kad aš noriu pasidalinti savo patirtimis, žiniomis ir dėl to tiesiog visos mano prezentacijos paskutinius pusantrų metų yra su šito logotipu. Tai čia viena iš tokių, kad nepiktumėt. Tai toliau, kas aš tos man jau pristatė, tai aš galvojau, reikės čia ilgai pasakot, ką aš veikiau, kur aš veikiau, bet iš esmės gimiau ir augau Kaune, labai myliu Kauną. Mokiaus KTU ekonomikos fakultete, baigiau ekonomiką su marketingo pakraipa, po to atvažiavau į Vilnių, baigiau ryšius su visuomenė, čia šalia, kitam pastate. Ir dirbau žiniasklaidai, dirbau, paskutinė mano darbovietė buvo vieno žurnalo redaktorius, o vėliau padirbau kelių įmonių marketingo vadovų ir nusprendžiau, kad laikas daryti kažką tokio, ko pasaulis jau daro, o Lietuvoje dar to nėra. Dėl to mes susitikom su mano partneriu, jis atrodo taip, su Aidžiu. Ir mes nusprendėm, kad Lietuvoje tiesiog žmonės dar nelabai supranta, kas yra socialiniai tinklai, nors, tarkim, užsienį, pasaulyje, Amerikoje ir visose kitose šalyse, Facebook'as labai sparčiai augo, Facebook'ą visi jau naudojo, įmonės labai daug kreipė dėmesio, o Lietuvoje tai buvo maždaug kanalas, į kurį įmonės eidavo dėl to, kad arba konkurentai tenai yra, arba dėl to, kad reikia turėti daugiau fanų negu eurovaistinė. Iš esmės, logika buvo maždaug tokia. Tai dėl to mes pradėjom keisti tą požiūrį ir keisti ir aiškinti, kas tai yra per dalykas ir kaip čia visą reikėtų tą daryti dalyką. Ir manau, kad visai neblogai sekasi, jeigu sudalyvaujam paskaitose ir galim pasidalinti savo įžvalgomis. Tai iš esmės, apie ką mes šiandien kalbėsim? Kalbėsim apie tai, kaip atrodo Facebook'as šiuo minutai. Atsiranda tokių spekuliacijų, kad Facebook'as miršta. Čia visai nesiniai bendravom su viena marketingo vadove 20 kelių metų. Įmonės sako, šiaip tai aš daryčiau viską Facebook'e, bet jisai miršta. Tada toks atsilošė ir galvoju, ką? Facebook'as iki šiol auga. Facebook'as auga visose pasaulio šalyse. Niekur nėra jo sumažėjimo. Jisai yra absoliučiai didžiausias, galingiausias ir įtakingiausias socialinis tinklas, kuris šiuo metu yra. Artimiausias jo priešininkas atsilieka maždaug 2 kartus. Ir tai, sakykime, jeigu eina kalba, tarkim, apie Twitterį, tai Twitteris nėra konkurentas Facebook'ui, nes Twitteris neturi labai daug visokių galimybių, kurios turi Facebook'as. Tai pakalbėję apie tai, kaip atrodo Facebook'as, mes pereisim prie temos, kaip nereikėtų komunikuoti žmonėms. Ir manau, kad jūs rasite labai daug komunikacijos variantų, ką daro jūsų draugai. Ir aš jums papasakosiu, ką su jais reikia daryti, kai jie tą daro, ką jie daro. Tada mes pakalbėsim apie puslapius, parodysiu tam tikrus puslapius, kurie komunikuoja nelabai gerai. Ir kurie tą daro tikriausiai dėl to, kad jie nuoširdžiai tiki to, ką nori padaryti, bet paaiškinsiu, kodėl mūsų supratimu tai nėra labai geras variantas. Ir galiausiai pakalbėsim apie tai, jeigu mes turėsim laiko, apie tai, ką galima gero nuveikti ir kaip tas, ką gero atrodo. Tai šiek tiek apie statistiką. Čia yra labai įdomus dalykas, nes be jo turbūt neįmanoma pradėti paskaitos apie Facebook'ą. Tai yra, kaip atrodo tas galingiausias tinklas. Tai tikriausiai girdėjot, kad jisai prieš maždaug pusę metų perkopė milijardo vartotojų ribą. Tai jisai dabar turi milijardą ir 60 milijonų. Vartotojų. Tas skaičius vis dar auga ir jis vis dar turbūt auks kažkurį laiką. Iš viso šito skaičiaus maždaug 680 milijonų, tai kiek, kokia 70% žmonių jau turi Facebook'ą savo telefonuose.
yra daug statistikų, kiek dažnai jie visą tai padaro, bet įdomumo dėlį, kad yra 50 milijonų puslapių ir yra 10 milijonų aplikacijų, bet čia yra bus dar įdomesnė statistika, šiek tiek vėliau. Iš esmės, jeigu pagalvoti milijardas vartotojų, tai yra daug ar mažai, sakykime, jeigu mes matotume tik tai matematiškai, tai atrodytų, kad tai yra viena septintoji pasaulio. Ne? Bet jeigu mes atimsim Azijos šalis, kuriuose Facebookas yra uždraustas, nes ten yra uždrausta labai daug dalykų, jeigu mes atimsim tas vietas, kurios nėra pakankamai išsivysčiusios, kad jos galėtų naudotis internetu, Facebooku ir kitais dalykais, mes galim pamanyti, kad Facebookas jungia maždaug kas trečią, kas ketvirtą pasaulio žmogų. Bendrai paimus. Jeigu dar atimsim vaikus 14 metų, kurių Facebookas teoriškai neleistų registruotis ir šiek tiek vyresnių žmonės, kurie sako, kas yra tas Facebookas ir kam jis man reikalingas, kaip pavyzdžiui, mano tėtis nelabai supranta, ką aš veikiu ir jam paaiškint, ko aš užsiemu, irgi yra pakankamai sudėtinga. Tai šitus žmonės atimti, mes gausim, kad mes galim nuvažiuoti bet kurią pasaulio šalį, sudalyvauti bet kokiam seminare ir paklausti žmogaus, ar tu turi Facebooką, didelė labai tikimybė, kad jisai turės Facebooką ir galima su juo susijungti, bendrauti, sužinoti, kas yra draugai ir panašiai. Tai sakykime, tokio globalumo, koks jisai yra dabar ir ką galima pasiekti pasaulyje, niekada gyvenime nebuvo. Ir viskas tik tai auga, auga, auga ir baisu pagalvoti, kas bus toliau, jeigu girdėtų apie Google akinius ir apie tai, ką Google planuoja padaryti ir kokie jų yra planai, tai greitai neįsivaizduoju, ką pavirs mūsų pasaulis. Kaip neseniai turėjau irgi ten, kalbėjau su savo giminėm ir viena vyresnė teta sakė, prieš 10 metų buvo pradėjusios kalbos, kad jau greitai mes galėsim kalbėtis telefonu ir matyti kito žmogaus vaizdą. Nu, sako, aš galvojau, galbūt mano anūkai jau pamatys tą. Bet kad aš pati da gyvensiu, o dabar mes, kai įsijungiam Skype'ą, turbūt sunkiai įsivaizduojam, kad mes galim nebematyti žmogaus. Tai ant kiek viskas greitai vyksta. Tai grįžtam prie šitos dalies. 2,7 milijardai laikų paspaudimų yra atliekama kiekvieną dieną. Tai vadinasi, milijardas žmonių, vidutiniškai, jeigu skaičiuot matematiškai, beveik po 3 kartus paspaudžiam kažko laiką. Ir kas vėlgi įdomu, kad moterų yra šiek tiek daugiau Facebook'e negu vyrų. Ir, pavyzdžiui, Amerika tai yra viena iš labiausiai išprūsusių Facebook'o šalių, kurioje yra daugiau negu 50 procentų vartotojų. Daugiau negu 50 procentų šalies vartotojų yra Facebook'e. Ir tai va, tai per visą Facebook'o gyvavimą yra įkelta 240 trilijonų nuotraukų. Ir kiekvienas vartotojas, čia šiaip tiesiog supratimui, kiekvienas vartotojas turi vidutiniškai 200 draugų ir laikina maždaug 40 puslapių. Tai vėlgi, erdvės dar yra pakankamai daug. Tai tarkim, lietuviai padarė tyrimą visai neseniai pristatė ir pasakė, kad vidutiniškai vienas žmogus per dieną prisijungia prie Facebook'o 14 kartų. Tai tarkim, yra jaunesnė kategorija, kur yra rezultatas, kad jie prisijungia iki 50 kartų per dieną. Tai tarkim, pamąstyti apie tai, kokia yra aktyvi dienos dalis, ar ne? Nu kiek? 14 valandų, 16 valandų. Tai per 16 valandų 50 kartų užeiti Facebook'ą. Tai yra maždaug kiek? 4 kartus per valandą. O amerikiečiai padarė tyrimą ir jie pasakė, kad vidutiniškai žmogus per dieną praleidžia 14 minučių Facebook'e. Tai dabar, kurie yra teisūs, sunku pasakyti, bet faktas tas, kad Facebook'as yra pakankamai plačiai vartojamas. Tai dabar prieisim šiek tiek prie Lietuvos. Lietuva mums tiek yra įdomesnė. Tai vakar dienos duomenimis, o gal nakties duomenimis, tai Lietuvoje mes turime 1,163,000 Facebook'o vartotojų. Šitas skaičius taip pat yra augantis ir manau, kad jisai pakankamai greitai pasieks 1,200,000, o po to 1,300,000, o po to dar daugiau. Ir tai yra 32,6 procentai visų šalies gyventojų. Tai yra tikrai labai didelė jėga, tai yra, sakykim, tai yra turbūt kanalas, kuris gali pasiekti pats nesveiką žmonių skaičių, lyginant, tarkim, su tais pačiais su televizija, su radijom ir su kitais kanalais, tai tarkim, kur reikėtų rinktis kompleksinį sprendimą, tai tarkim, Facebook'o marketingo pagalba galima pasiekti žiauriai daug žmonių. Ir taip atrodo statistinė lentelė apie amžiaus pasiskirtimą. Yra labai daug žmonių, kurie galvoja, ypatingai vyresnio amžiaus, kad va šita dalis yra jaunimas, kuriem dar nėra 18 metų, kad čia yra socialinis tinklas jiems, kad čia jie ten daro viską, kad jų ten yra daugiausia, bet iš tikrųjų tai yra netiesa. Tai, sakykime, mum pati įdomiausia auditorija ir jum turbūt, kaip būsimiem savo sričių specialistam, įdomiausia auditorija tai yra 25-44 metai dėl to, kad mes traktuojam, kad tai yra ta auditorija žmonių, kurie mėgsta pirkti, perka ir pirks. Tai dėl to jinai mum yra svarbiausia. Ir jinai sudaro 40 procentų, kas skaičiais turėtų būti maždaug 450,000 žmonių. Tai yra tikrai labai daug. Ir toli gražu ne visi kanalai gali pasiekti tokį rezultatą.
Tai va, ir iš esmės, Facebook'o panaudojimo būdų yra labai įvairių ir žmonės labai įvairiai jos naudoja. Kažkas ateina tik tai pasižiūrėt, kažkas ateina pasižiūrėt, kažkas pasiskaityt, kažkas sužinot kažkokį paslaptį. Bet idėja tokia, kad Facebook'as įgalina ir Facebook'as yra pirmas socialinis tinklas, kuris suteikia galimybę visiems atrasti kažkokią tai veiklą. Tarkim, verslas turi galimybę bendrauti su savo klientais, žmonės turi galimybę sekti savo draugus. Aš vis laik sakau, kad man tai Facebook'as yra laikraštis, kuriame aš gaunu visą reikalingą informaciją. Kurioje aš sužinau kažką naujo, kuriame aš pamatau, kam veikia mano draugai ir susipažįstu su to, ką veikia prekiniai ženklai. Tai galbūt teko kažkada skaityti Andriaus Užkalnio straipsnį apie tai, kaip jam nepatinka, ką veikia žmonės Facebook'e ir kaip kokių nesąmonių tie žmonės prisigalvoja ir prisidaro. Tai idėją paėmiau iš Andriaus, atsiprašau jo iškart, o galbūt kaip tik čia jam papildoma reklama, nežinau. Tai idėją paėmiau iš jo, bet įgyvendinimą šiek tiek palikau savo ir parodysiu apie tai, ką veikia. Tikėtina kažkokia dalis jūsų draugų ir kaip jūsų draugam reikia paaiškinti, kad to nereikėtų daryti. Tai pirmas tipažas žmonių, tikriausiai visi esat pastebėję, tai yra kačiukų ir šuniukų mylėtojai. Turbūt sunkiai įsivaizduojam, kaip galėtų būti Facebook'as, kuriame nėra kačiukų ir šuniukų. Tai esminis dalykas, kurį man norėtųsi užduoti šitiem žmonėm klausimą, turbūt vienintelį, ar jie yra pasirašę sutartį su zoologijos sodais, ar jie atstovauja kokius nors prekinius ženklus, kurie parduoda gyvūnų maistą, ar kodėl jie tai daro. Kažkada buvo posakis, kad sex sells, dabar kitten sells turbūt. Tai iš esmės visi naudoja katinus. Kam tai, kodėl ir kokią tai turi prasme, turbūt sunku paaiškinti. Dar viena auditorija tai yra dideli demotivacijos mėgėjai. Tai pavyzdžiui, čia yra citata iš Andriaus, kad demotivacija tai humoro žmonėms, kurie nesupranta, neturi humoro jausmo. Man atrodo, čia yra į patį dešimtuką. Demotivacijų yra prikurta žiauri daug, jos žiauri teršia, bet matyt, žmonėms patinka. Toliau, yra viena kategorija citatų mėgėjai. Pavyzdžiui, aš turiu vieną draugą, kuris kiekvieną rytą, aš pradedu savo dieną savaime suprantama nuo to, kad aš atsikeliu pasiemu telefoną ir pasižiūriu, kas per naktį vyko Facebook'e, galbūt aš kažką praleidau. Ir tuomet turiu vieną žmogų, kuris, man atrodo, stabiliai 8 valandą ryto, įdeda citatą. O čia tiesiog yra citatų. Vienas po kito įdėjimai ir matas pagal datas, kad čia viena po kitosioje. Tai va, tai nu, jeigu nėra ką pasakyti, tai ir citatų nebūtina dėti. Prasme, geriau kokią savo sugalvo citatą, negu dėti į srautą tai, ką pasakė Britney Spears, Madonna ar ten koks nors, žinau, Mickey Rourke'as. Dar viena auditorija, kuriai nereikia nuotraukų ir vizualizacijų. Tai yra tie žmonės, kurie kviečia mūsų žaidimus. Tai ką su šitai žmonėm daryti? Tą pačią minutę jį užblokuoti. Iš karto. Žinau, kad psichologiškai labai sunkiai veikia, nu, aš dabar užblokuosiu žmogų, aš nematysiu, ką jis veikia, aš nežinosiu, kaip ten jam sekas ir ką jis veikia. Aš jums galiu pasakyti, ką jis veikia. Jis žaidžia. Jis žaidžia ir jis erzina. Aš pradėjau blokuoti visai neseniai, prieš kokį, nežinau, pusę metų. Tai palengvėjo ir aš dabar netgi džiaugiuosi, kai pamatau, kad man kažkas kviečia žaidimą. Aš suprantu, kad dabar aš kažką ką toj užblokuosiu. Tai yra toks netgi savotiškas pasitenkinimo jausmas, jis yra labai malonus. Tai visiems aktyviai siūlau, pamatėt, kad kviečia, blokuoja. Iš karto, labai fainai. Prasivalo visas Facebook'as. Toliau dar viena kategorija žmonių, jinai, kaip sakant, verta išskirtinio dėmesio. Tai yra žmonės, kuriuos mes vadinam konkursų medžiotojais. Jų darbo diena prasideda nuo to, kad jie ieško konkursų, kokie vyksta Facebook'e. Ir visose dalyvauja. Ir kai nueini ant jų sienos, pamatai, o čia yra maždaug vienos dienos. Vienos moters, vienos dienos įrašai tiesiog sudėti vienas po kito. Ką jinai veikia per visą dieną? Jinai turbūt patenka į tą auditoriją, kuri 50 kartų tikina Facebook'ą. Ir tas 50 kartų po 14 minučių. Tai aš netgi radau vieną moteriškę, mes planuojam ją pasikviesti į ofisą. Jinai laikina 5200 puslapių. Lietuviškų. Aš... Būdamas, dirbdamas šitoj sferoj, laikinu 600 puslapių. Ir man atrodo ir tai, kad tai yra žiauri daug. Jinai laikina 5200 puslapių. Tai yra sunku įsivaizduoti. Ir jinai kiekvieną nuotrauką, kurią pamato, spaudžia like, share. Iš karto. Ir ten netgi prierašų nebūna. Ten kartais būna, kad kartais ir draugai sudurniuoja ten. Pamato kokį nors, kad kas nors iPadą pralašinėja. Ir jie iš karto sako, irgi noriu, ir deda, ir eikit, laikinkit. Tai... Konkursų medžiotojai yra iš tikrųjų labai sudėtinga auditorija, dėl to, kad jie sukelia labai labai daug šiukšlių Facebook'e. Jie neneša jokios naudos, neneša naudos nei draugam, kurie turbūt visi juos užblokavę,
nepaisant to, kad jie nekviečia į žaidimus. Ir jie yra labai didelis blogis prekiniam ženklam, kurie bando vystyti normalią veiklą Facebook'e, bet prekiniai ženklai tiesiog negali to padaryti, dėl to, kad nu, jie yra priversti daryti like and share konkursus, nes jiems atrodo, kad jie žiauriai gerai veikia ir labai daug visų žmonių šerina, bet jie nepagalvoja, kad šito žinutės pamato tik tai, nu, tokie žmonės, kurie skaito paskaitas ir nori parodyti, kad to nereiktų daryti. Tai va. Tai šitus draugus, jeigu turit, irgi gali drąsiai blokuoti. Jie nieko gero irgi nepadarys, bet mes planuojam pasikviesti, kai yra viena moteriškė, ta 5200 puslapį, mes planuojame pasikviesti svečius į ofisą, galvojam irgi mąstėm, kaip čia ją pakviesti, kad jinai tikrai ateitų, tai galvojam į prizą pasiūlyti kažkokį, tada jinai ateis, mes pabendrausim ir planuojam gal kokį straipsnį apie tai parašyti, ar nežinau, nusifotkinti tikrai norisi su ją, čia tokia atminimo nuotrauka. Tai va, toliau žmonės, kurie mano supratimu pataiko ne vietų ir ne laiku. Tai yra visi tie, kurie labas rytas kaip sekas, kas neturi ką veikti, gal pasirašinėjom Skype'e. Po to vaikų auditorija, kuri ten yra toks Ask FM, tai užduokit klausimą. Po to čia į šitą kategoriją pataiko visi, šiandien važiuoju į Druskininkus, ką prigriebt. Ir ten, pavyzdžiui, turi siuntinį į Šiaulius, gal galite atvežti. Tai vat visi šitie yra blogai. Dėl ko? Dėl to, kad Facebook'as skirtas netokiam žinutėm. Facebook'as skirtas bendravimui, o ne šiukšlinimui. Tai va, tai ten dar šitą auditoriją taip pat įeina visi tie, kurie sako labanaktukas visiems ir bučkis. Ir visi šitie yra teršiai. Ne, gal šitų nebūtina blokuoti, bet pavyzdžiui, aš tą darau, galima nueiti žmogų ir tada pasirinkti, kad gautume tik tai svarbiausius jo pranešimus. Tai ką reiškia svarbiausias? Tai reiškia, kad Facebook'as tyria kiekvieną pranešimą, tas, kuris jau pradeda gauti daugiau laikų, daugiau komentarų, Facebook'as pradeda traktuoti, kad čia jau kažkas yra įdomaus, tada pradeda rodyti daugiau didesniam žmonių skaičiui. Tai, nu, irgi šiek tiek atsiribotų. Toliau, visi tie, kurie, visos tos turbūt labiau mamytės, kurios deda savo vaikučių nuotraukas. Tai mes visi suprantam, kad kiekvieni tėvai savo vaiką myli labiausiai. Neginčytinas dalykas tikrai taip yra. Bet, pavyzdžiui, aš noriu gauti informaciją apie mano artimiausių draugų vaikus, geriausiu atveju. Bet kaip sekasi žmogui, kuris pagimdė vaiką ir mes esam vieną kartą bendravę kažkur, kažkada, ir koks ten, pavyzdžiui, būna vaiko įdeda nuotrauką ir sako, hello world. Tai čia yra vienas variantas, pato kitas variantas yra tėvai sukuria vaikam profilius ir sukuria Gmailo paskyrą. Gmailo būtinai reikia skurti mailą, nes vaikas išauks ir nebeliks jų laisvų vardų. Čia yra toks požiūris. Tai va, šitų žmonių taip pat nebūtina. Jie faini, geri, bet ar jums tikrai reikia žiūrėti visus tos vaikus? Čia diskusinis klausimas. Toliau, ką mes dar turim? O, čia yra kategorija žmonių, ypatingai mergaičių, turi ypatingai jaunesnių, kurios labai mėgsta save fotkinti. Dažniausiai tai vyksta kažkokioje labai įdomioje aplinkoje, įdomiai apsirengus, prie veidrodžio. Neretai būna papūstos lūpytės. Nes nugi žmonės matys mane ir kaip aš atrodau. Tai aš iš šitų, tai aš neblokuoju. Šitos aš pasižiūriu, man iš tikrųjų žiauri įdomu, galima netgi kolekcijas būtų kurt. Bet kodėl jie taip daro? Ar norėčiau paklausti, kodėl jūs taip darot? Koks yra to tikslas? Tai va. Toliau, ką mes dar turim? Dar turim muzikos žinovų specialistus. Tai yra sakykime, dalis tų, kurie deda iš tikrųjų fainą muziką ir ten jie labai, labai mielai tą daro. Bet, pavyzdžiui, kai yra draugai, kurie įdeda po 10 YouTube klipų, kaip ten kas ką groja, tai yra šiek tiek per daug, mano supratimu. Ir, pavyzdžiui, įdomiausia, kad kiekviena daina dažniausiai būna prierašas, čia yra pati geriausia daina, kokią man teko klausyti. Tai va. Šitas irgi kartais šiek tiek erzina. Ir paskutinė turbūt kategorija žmonių, kurie taip pat mane asmeniškai labai nervina, aš juos blokuoju. Tai yra tie žmonės, kurie anekdotus rašo. Tai dažniausiai anekdotus rašo tokiais, kokie 10 anekdotų iš eilės. Ir tu save pagauni ant minties, kad tau reikia anekdotus perskaityti. Nes tu pagalvoji, nu taigi, ten kažkas bus sėkingo. Bet tu skaitai, perskaitai, galvoji, kažko nesupratau. Kur slypi juokas? Tada tu pradedi tarsi, nu toks atsiranda vidinis pergyvenimas, tarsi turėjo būti juokinga, tu nesupratai. Tai čia su tavim kažkas negerai, ar vis dėlto anekdotas nejuokingas, tada atsiranda daug laikų, daug komentarų ir tu galvoji, kažkas ne taip. Tai anekdotų gerbėjai taip pat nėra mano pati mėgstamiausia auditorija. Tai va, pakalbėjom šiek tiek apie žmonės, ką veikia žmonės. Turbūt, kad galbūt suradote kažkur ir tai, ką darote jūs patys.
Tai nėra labai blogai, nepriimki to, kad čia yra kažkas dabar jau čia labai blogai ir čia dabar man jau reikia Facebook'ą uždaryti anketą. Tai nereikia to daryti, viskas yra tvarkoj, tiesiog vienintelis dalykas, kurį man norėtųsi jums perduoti ir pasakyti, tą patį noriu pasakyti ir apie įmonės puslapius, tai yra, kokiu tikslu aš darau kažkokį tai veiksmą. Ar aš noriu, sakykime, aš skelbiu anekdotą, aš noriu, kad mano draugai pasijuoktų. Čia yra gera priežastis, tada aš skelbsiu daug anekdotų. Aš ten, kaip, dedu savo nuotrauką su papustom lupytėm, aš noriu, kad į mane atkreiptų dėmesį. Viskas tvarkoj. Ir aš skelbiu, sakykime, kokią nors dainą, man linksma. Ten aš esu, sakykime, nuo ko nors galbūt apsvaigęs. Man smagu, noriu, kad kitiems būtų smagu. Tai vėlgi, jeigu jūs turite tikslą, tai jo ir atsakyt. Iš esmės labai geras pavyzdys būtų, įsivaizduokit Facebooką kaip daiktą, jūs sėdit savo kambarį, savo komforto zoną ir jūs pasikviečiat visus savo draugus. Bet visą savo Facebooką, visą savo auditoriją, kiek jūs ten jūtų turit, jie visi ateina pas jūs į svečius. Ir tada pagalvokit, ką jūs darytumėt, o ko nedarytumėt. Tai va tą, ką jūs darytumėt, tai tą ir darykit, o ko nedarytumėt, tai to turbūt ir nereikėtų daryti. Tai sakykime, jeigu aš noriu savo draugam papasakoti tam tikrus dalykus, sakykime, aš tikrai draugam norėčiau papasakoti apie tai, kad aš skaitau šiandien paskaitą. Tai aš tikrai tą papasakosiu ir savo Facebooko draugam. Bet, sakykime, šiandien pas mane ryte į namus 8 val. Ryto, turiu tą minį, kad aš 4 val. Baigiau daryti, ne? 8 val. Ryto beldžiasi policija. Aš iškart prisimenu visas istorijas, kas ten ką, kaip ima ir galvoju, už ką. Už ką ir kokius daiktus reikia pasiimti su savim. Pasirodo jie, kadangi aš nuomoju būtą, tai jie atėjo savininkų. Ieškot, savininkai užsieny, tai nežinau, kaip jam seksis. Bet iš esmės, idėja tokia, vat, pavyzdžiui, šito dalyko aš nenoriu savo Facebook draugam pasakot, tai aš tik jums papasakau. Tai, sakykime, tos informacijos, kurį jūs įsivaizduojat, kad yra nereikalinga, tai jos ir nereikėtų skleisti. Mes galbūt prieisim, nežinau, nežinau, ar mes spėsim tą dalyką padaryti, bet idėja yra tokia. Apskritai, apie žmogaus Facebooką ir apskritai, apie ką reikėtų mąstyti. Mes kiekvienas galim turėti, iki 1000 draugų. Sakykime, aš šiai vietoj galbūt šiek tiek ligotas, turiu 1100 draugų, maždaug. Lietuvos Facebook'e yra 1 160 000 žmonių. Vadinasi, 1 159 000 yra ne mano draugai, bet jie gali ateiti mano profilį ir į mane pasižiūrėti, pagalvoti, kas čia toks, ką jis veikia ir kaip jis daro. Tai Facebook'as tampa ta erdvė, kurioj mes galim susikurti tokį savo įvaizdį, kokį norim, kad žmonės, kurie mūsų nepažįsta, pamatytų. Ir vėlgi, grįžtant atgal į tą dalyką, kad ar mes norim papasakoti tas istorijas, kurios galbūt nėra pačios įdomiausios, pačios svarbiausios, ir ar mes norim sudaryti savęs įvaizdį būtent tokį. Tai apie žmonės baigiam, po to gal grįšim. Dabar apie verslo puslapius. Nemažiau įdomi dalis, ką išdarinėja puslapiai Lietuvoje, kaip jie elgiasi ir ką jie daro. Aš atsigersiu, atsiprašau. Tai va, verslo puslapiai. Jų yra labai daug Lietuvoje, jų yra didesnių, mažesnių, įvairių. Bet štai ką jie... mes pakalbėsime apskritai. Pradžiai mes kalbėsime apie blogus puslapius. Blogus puslapius tai vėlgi yra mano asmeninė subjektyvi nuomonė. Į savaime suprantame, mes kalbėsime apie blogus puslapius, kuriuos daro konkurentai. Čia, turbūt nekyla klausimų, kodėl mes tai darom. Bet intencija yra nepasakyti, kad konkurentai daro kažką blogai. Ir nepasakyti, kad, kaip jie čia blogai elgiasi. Bet parodyti, kodėl jie daro vieną ar kitą dalyką ir kodėl mums atrodo, kad tas dalykas yra blogas. Tai taip, jeigu grinai imti teoriją, tai blogas puslapis yra tas, kuris neturi tikslo. Tai, sakykime, yra visi tie puslapiai, kurie sako, šiandien yra pirmadienis. Šviečia saulė. Tada nuėjai į Google, į paveiksliukus ir rašo Monday Sunny. Tada randa pirmą, trečią pasitaikiusią nuotrauką, kur bus žiauriai graži, įdeda į Facebooką ir rašo kaip jums pirmadienis. Tai va, tarkim, tokie puslapiai tikslo neturi, jie komunikuoja apie kažką. Tai jie lygiai tokie pat yra teršėjai ir kiekvienas puslapis turėtų turėti savo tikslą. Antras dalykas, trečias dalykas, turbūt yra labai svarbus, kad kiekvienas puslapis turėtų savo kažkokią tai dizainą, grafinę dalį, dėl to, kad mes Facebooką matom akimis, mes matom, kad jis mums arba gražus, arba negražus, ir mums reikėtų susitvarkyti šitą dalį. Toliau, labai blogai, kai būna pirkti fanai, kodėl tai yra blogai, papasakosiu šiek tiek vėliau, ir labai blogai, kai nėra jokio atgalinio ryšio. Tai reiškia, kad šneki praktiškai su savim. Tai va, ir pakalbėsime apie konkrečius pavyzdžius, kaip tai atrodo. Tai yra, sakykime, chili pizza. Turbūt vienas iš didžiausių puslapių Lietuvoje, turi labai daug fanų, ir jisai komunikuoja maždaug taip. Va. Čia yra pizzerija, ne, maisto gamintas, jisai komunikuoja maždaug taip.
Tai man iš esmės kyla klausimų. Kadangi gyvūnai rodomi po vieną kartą, jie vėliau niekada tie patys neberodomi, ar negali būti taip, kad tai yra tokia atsisveikinimo nuotrauka? Gyvūną paima, prieš ruošiant, sakykime, kažkokį tai patiekalą, sako, papozuok. Nu, paleisk tai anksčiau iš darbo. Visai tinka, logiškai. Tai va, taip komunikuoja viena turbūt didžiausių Lietuvos picerijų. Ne? Bet tai dar nėra pabaiga. Jie turi ir kitą komunikacijos liniją. Jie, pavyzdžiui, Facebook'ą deda kuponus. Nu, tos kruplėšai, ten jinai ir perki. Tai galbūt viskas būtų ir visai nieko, bet jie deda vienu metu 5 kuponus. 5 nuotraukas kuponų. Nes vieni kuponai yra skirti Chili Pizza Kaune ir Vilniui, kiti kuponai yra skirti Chili Pizza visiems kitiem miestam išskyrus Kaune ir Vilnių. Tada kiti kuponai skirti Chili Kaimui, kuris dabar jau ne Chili Kaimas, bet ar kiti kuponai dar kažkam. Bet esminis klausimas, kurį aš norėčiau užduoti jiem. O jūs galvojate iš tikrųjų, kad pavyzdžiui žmogus pamato nuotrauką, tada ką jis daro? Pasijungi iškart printerį, nes ką tik pamatė Chili kuponus. Ir iškart spausdina jos, tada pats spausdina, iškart bėga. Ar tikrai tai vyksta būtent taip? Po to, tarkim, vidurinė nuotrauka, tai yra maždaug taip, kaip galima tą būtų daryti. Tai, sakykim, dėti kažkokius tai konkrečius vieno kupono, tą vieną nuotraukytę ir rodyt, kad, tarkim, šiandien yra tas ir tas. Tada galbūt galima būtų sulaukti daugiau dėmesio. Bet jūs turėtumėt neįskaityti teksto, ar ne? Nu, ir per ekranus, per visur. Tai šito teksto neįmanoma įskaityti ir per kompiuterį prisizūminus iki maksimumo. Tai va, tai irgi, tai tiesiog labai gražios kavos nuotraukos, bet kas pasakyta ten viduje ir kokios ten yra sąlygos, kas, tai nieko neįmanoma pamatyti. Tai vėl, kam tą dėt, kodėl apie tai kalbėti ir kas iš to. Toliau yra vienas iš prekinių ženklų, kuris teikia mobiliasias paslaugas, tai yra labas. Tai vėlgi, labas tarsi turbūt, nu ką jis turėtų daryti, turėtų kalbėti apie mobilų ryšį, apie tai, kad jis yra geras, blogas, apie savo kažkokį ideologiją, aktyvus, remia renginius, nu kažką turėtų, nu, tokio įdomaus daryti. Tai jie iš tikrųjų žiauriai įdomi daro, maždaug taip. Tai vėl, grįžtam prie kačiukų temos. Labas yra turbūt vienas aktyviausias Lietuvos kačių mylėtojas ir saugotojas ir puoselėtojas, nežinau. Ir aš manau, kad netgi jeigu jų paklaust, kiek benamių kačių buvo išgelbėta per praėjusius metus, tai manau, kad didelė dalis nuopelno yra būtent labas. Tikrai dėl džiaugios, bet kiek, ar nors viena šita katytė padėjo jiem parduot bent vienu abonentu daugiau, sunkiai įsivaizduoja. Yra dar vienas toks puslapis, bilietų pasaulis, jis vadinasi. Tai jisai nusipirko fanų. Nusipirko fanų kodėl? Nu, čia iš tikrųjų labai reikėtų atsargiai apie tai kalbėti, nes mes neturim patikrintų duomenų, bet čia yra lentelė, ne? Lentelė, kaip kilo fanų skaičius. Tai mes matom, kad birželio 20 dieną, 12 metų, fanų nebuvo. Ir staiga jų skaičius kaip kilstelėjo, ten maždaug per savaitę 20-30 tūkstančių. Tai yra neįmanoma. Lietuvoje tai yra tiesiog neįmanoma. Tai va, bet tikriausiai žinot mechanizmus, kaip tai yra daroma. Kad, sakykime, jūs pamatot kokį nors nuorodą į video, kaip ten kažkoks tai žiauriai baisus dalykas atsitiko su 12 metų mergaitė ir dabar būtinai visiems reikia pasižiūrėti. Ir ant to labai greit pasigauna mūsų draugai dažnai ir ten visi spaudžia tą nuorodą. Tada patenka ant kažkokio tai video. Tą video spaudžiam pirmą kartą, jis nepasispaudžia. Galvojam, kažkas su kompiuteriu negerai. Tai spaudžiam antrą kartą, video pradeda gruot, bet ten dažniausiai nieks nieko ten baisaus nebūna. Bet idėja yra kokia, kad pirmą kartą paspaudė tą nuorodą, jūs ką tik tapot kažkokio puslapio fanu. Čia yra toks mechanizmas, kuris veikia. Arba kitas variantas yra, kad jūs nusinčiai puslapį, rašo, suspauskit 1, 2, 3, 4, 5 ir įrodykit, kad jūs nesat robotas. Tai kai spaudžiat 1, 2, 3, 4, 5, tampat 5 puslapių fanais. Taip kad labai atsargiai, budriai, elkite su visais video ir kurie kažką daro. Kodėl tai yra blogai, yra kalbėta labai daug kartų. Tai yra pirmas dalykas, nu, ar prekinis ženklas, sakykim, kažkoks tai X, susirenka auditoriją, kuri nori pasižiūrėti, kaip 12 metų mergaitė ten buvo, nežinau, išprievartautas, sakykim. Tai tie žmonės, kurie norėjo pasižiūrėti tą video, ką tik tapo mūsų prekinio ženklo fanais. Ką su jais kalbėt? Apie ką? Turbūt aišku apie ką. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, jie tapo fanais patys to nežinodami. Tai vėlgi yra dalykas, kad nu, galbūt jie visai nenori sekti mūsų informacijos, gauti mūsų žinių. Ir, nu, tai neša tik tai blogi dalykai iš to gimsta. Ir tarkim, bet yra viena įmonė, kuri parduoda fanus ir vat, netgi turi klientų atsiliepimų skilti, čia print screenas. Pirkau fanų, esu labai patenkintas, esu greitai ir kokybiškai atliktas darbas. Nu, tvarkoji. Ir koks tas darbas ir kas atsitiko, kiek pavyko parduoti daugiau, sužinoti daugiau, nu, kas vyko toliau.
bilietų pasaulio komunikacija. Ji atrodo maždaug taip. Tai galiu papasakot. Čia jie reklamuoja renginį greičiausiai ekstremalų kažkokį. Ekstremalų atvažiuoja kažkoks renginys. Čia reklamuoja turbūt kokį Kinijos cirką. O čia matyt irgi kažkoks cirkas su gyvūnais. Tai va, visi įrašai įrašyta like, share, comment, davai, davai, greičiau, tik spaus kažką, nuotraukos neturinčios jokios prasmės ir ką su jom daryti, ir kodėl jos čia atsirūdūrė, ir kodėl iš viso apie tai yra komunikuojama, ir ką tas vaikas čia veikia, aš viso neįsivaizduoju. Bilietų pasaulio puslapį. Sunku suprosti. Šiek tiek vėliau parodysiu, kaip, sakykime, yra rastas sprendimas, kad bilietų įmonei būtų naudingas apskritai komunikacija ir kaip tą padaryti. Dar viena puslapiai, tai, sakykime, grupiniai visi betos ir visi kiti puslapiai, kurie, mano supratimu, tai yra ne socialus marketingas, o asocialus marketingas. Nes, sugebėti per 10 minučių išpostinti 15 pasiūlymų vieną po kito, tai čia yra iš tikrųjų talentas. Kiek jie, vėlgi, nežinau, kiek žmonių iš jūsų sekat jos, aš tai jų seniai nebesakau, nes tai yra tiesiog, spamas. Dar vienas puslapis, kuris iš tikrųjų yra žiauriai įdomus. Jisai turbūt ties jo vertėtų sustoti, aš apie esu pasakojęs prieš tai paskaitose. Tai yra superinis prekinis ženklas Norfa. Tikrai neįsiu į diskusijas, dėl ko tenai yra pavaizduoti du vikingai. Ir ką du vikingai veikia Norfoj, Lietuvoj. Ir kodėl jie pasirinkti kaip prekinis ženklas ir apskritai. Nenoriu irgi kalbėti apie tai, ką tie du vyrai veikia šitam cover picture'e. Tai irgi turbūt yra kažkokia užslėpta marketinginė žinutė. Apie šitą kalbėti nenoriu. Noriu kalbėti apie tai, kaip Norfai sekasi bendrauti su savo klientais. O tai tikrai verta dėmesio, aš paskaitysiu, nes gal nesmatyti, tai va, čia yra išrinkti tokie perliukai įdomus labai. Tai Paulius Rinkevičius rašo. Norfa Vytauto, čia yra viešai prieinama informacija, galite ją pamatyti Norfos puslapį, paskrolinę, gal jau net naujų atsirado žmonių, kurie dar kažko klausė. Tai va, Norfa Vytauto gatvė, 119, baisnestės parduotuvės su baisesniem kasininkiam ir baisesniem eilėm neteko matyti. Ir manau neteks. Geriau kiek painu į Rimi, nors ir toliau, bet laiko eilėj dar išstupau. Tiesiog baisus parduotuvės organizuotumas. Ir ką, Norfa, gavo blogą komentarą, aš dėkui už komentarą, stengsimės tobulėti. Ta prasme, jo, žmogus pasakė, kad jis nebeis Norfa, jis eis į Rimi, Norfa stengsis tobulėti. Iš tikrųjų, tai yra tikrai labai faina. Ir reikėtų pasidžiaugti. Toliau yra dar moteriškė. Karoliniškių Norfoje pardavinėjami su puvę arbūzai. Vieną tokį šiandien nusipirkau, vat kokios puikios kokybės prekės siūlomas pirkėjams. Norfa rašo, dėkui už informaciją. Šitoje vietoje verta sustoti. Situacija. Aš pirku arbūzą. Ne? Didelį, sunku. Parsitempiu į namo. Pasistatau, prasipjaunu, jisai supuvęs. Aš ką darau? Ką daryti? Skambinti, neskambinti? Sėdu prie Facebook'o. Parašau Norfai. Pasiūlau supuvę arbūzai. Man sako, dėkui už informaciją. Ką aš norėčiau Norfui pasakyti šitą komentarą, turbūt nesunku pafantazuoti ir paimprovizuoti. Toliau rašo, dar vienas žmogus rašo, eilinį kartą nusipirkau sugedusį produktą Klaipėdos Norfoje, nesilaiko temperatūros režimo, suskeitau po, kiek begalėdami, kondicionieriai neveikia, vat jums ir rezultatas. Tiesa, koks tai produktas, tikiuosi, bet tarnyba išsiaiškins. Čia nelabai aišku, ką jis norėjo pasakyti, bet Norfa irgi dėkoju už informaciją. Dėkui už informaciją, kalbėsime su parduotuvės administracija. Kaip tai padeda išspręsti žmogaus problemą, kuriam yra negerai dėl to, kad jis nusipirko blogus produktus, nieks nieko nesako. Dar viena moteriškė sako, baisu, kas daros yra Dviliškio Norfoje, Dariaus ir Girėno prekių, ten parduotuvė prekių nerasta, aptarnavimas nelabai malonus ir apskritai lentynos tuščios, net asortimento nulis. Užmygusios ant laurų jos ten kažkokios, nesu nusteikusi negatyviai, bet jau kaimo parduotuvės turi didesnį asortimentą nei toje Norfoje, esu pasibaisėjusi. Norfa rašo, dėkui, išanalizuosime. Tai Norfoje iš esmės jinai atvira padėkojimui. Praktiškai galima bet kokį turbūt komentarą parašyti ir už viską padėkos. Bet kas, pavyzdžiui, gerai iš to istorijoje, gerai, kad jie netrina komentarų, jie dėkoja už viską. Ir turbūt pats geriausias komentaras, tai yra paskutinis, tai yra tikrinkite savo kasininkės, nes ne pirmą kartą apgauna. Labai malonu, kai grįžti apsipirkęs ir čekyje, pamatai, klaidų tai milijonas, prekių, kurių net nematė, sakysi, o dar aišku, už jas sumokėjai, teks turbūt stabdyti eilį ir kiekvieną prekį tikrinti, ką muša, šiaip neturėtų tai būti. PS, tikrai nieko prieš Norfą neturiu, nieko blogo. Bet žmonės, kurie dirba, tai nieko, prigausiu pats, bet kai prigausiu, tai be organų neapsėsime. Čia irgi sunku suprasti, ką jis norėjo pasakyti šitas žmogus, bet Norfa irgi sako, dėkui už informaciją. Ačiū, kad pasakėt.
ir išanalizuosim turbūt. Tai va, tai čia yra blogai. Kartais būna, kad žmonės paklauso, o tai ką daryt? Tai esminis atsakymas labai paprastas – spręsti žmonių problemas. Jeigu aš parsinešiau supuvusį arbūzą, tai turbūt aš noriu, kad man bent jau tą arbūzą kompensuotų. Arba duotų naują arbūzą, kuris nebus supuvęs. Aš noriu, kad mes atsiprašytų, aš noriu, kad kažkaip sureaguotų. Tai, kad man padėkojo, kad aš ką tik pasakiau, tai man atrodo, mano pykti tik tai pakelia ir dar aukštesnį lygį. Nu, bet skirtingi žmonės, skirtingos nuomonės. Toliau, kiek iš jūsų čia esančių girdėjo istoriją su Forum Cinemas konfliktų sprendimo administratoriumi? Nedaug. Gerai, tada papasakosiu. Yra tokia mergaitė, Lina. Jinai dalyvavo konkurse. Forum Cinemas konkurse. Seniai jis jau buvo. Bet jinai sudalyvavo konkurse, kuriame idėja buvo tokia, kad reikėjo į kažkokią tai romantinę komediją, reikėjo įrašę pritaginti savo draugą, su kuriuo norėtum nueiti kiną. Jinai tą padarė, kažkokiu tai fantastiniu būdu jai pavyko laimėti. Ir jai rašo, prašom susisiekti su mumis, jinai susisiekė. Ir jai Forum Cinemas rašo, kad jūs laimėjot vieną biletą, kada planuojate eiti į savo filmą. Lina sako, o kodėl vieną biletą? Iš pradžių diskusija labai graži ten visą, o kodėl vienas biletas? Juk romantinė komedija, pirmas dalykas tarsi suponuoja mintį, kad turbūt ne viena aš turėčiau panaiti. Antras dalykas, reikėjo įrašę pritaginti žmogų, su kuriuo norėtų maiti. Tai irgi tarsi logiškai vėlgi iššaukė tokią idėją, kad turbūt dviesi. Tai Forumas vietoj to, kad kažkaip normaliai paaiškint, jinai sako, kad kur eisit, kur imsit tą biletą. Lina klausė, tai nelabai supratau, ar čia vis dėlto vienas biletas ar du biletai. Ir Forumas jis sako, vienas biletas. Jeigu ten viskas tvarkoja, tai mes čia į toj paduosim, o galima atsispausdinti. Ir Lina klausė, tai kaip vienas biletas? Tai prašėt, kad aš pritaginčiau draugą, su kuriuo eisiu, o dabar tas draugas lieka stovėt, šalia, žiūrėt. Ir Forumas pradeda savo jau tokią epinę seriją komentarų. Tai yra Lina, visada reikia skaityti konkursų užduotį. Ten buvo parašyta apie vieną biletą. Ok, tai emocinis lygis, ne? Mergaitė ką tik laimėjo biletą. Tarsi emocija gera. Forumas ką tik irgi paskelbė laimėtoje, ten tą sklaidą nuėjo, turi panaudoti biletą. Dabar visa komunikacija keičiasi. Lina rašo, na tai ačiū, bet kažkaip keista, dar suprasčiau, kad filmas būtų koks nors ten viengungiams ar kažkas panašaus, o dabar toks romantinė komedija, tai gal kažkaip galima būtų suderinti antrą biletą. Ir tada, kaip sakant, atsiranda esminis personažas Forum Cinemas komunikacijai, tai yra Lina. Čia jau rašo kitas Forum Cinemas konfliktinių sprendimų administratorius prie Facebook'o. Jei tau mūsų publikuotas prizas nėra tinkamas, mielas ir džiugnantis, mielai dovanosime kitiems. Kažką tikrai nuo širdžiai ir pagarbiai bei korektiškai nudžiuginsime. Patark ir apsispręsk, bileto barkodo galiojimas gali būti netrukus anuliuotas. Tad? Bet šiaip, reikėtų šiek tiek suprasti situaciją, kaip tas vyksta. Vadinasi, sėdi paprastas administratorius. Jisai susirašinė su Lina. Jis ten bando įtikina. Šalia stovi konfliktinių sprendimų administratorius. Jis žiūri. Ir jisai kažkurį vietą jau pastebi, kad yra konfliktas. Sako, pasitrauk, dabar aš kalbėsiu. Tada atsiranda Forum Cinemas konfliktinių situacijų administratorius prie Facebook'o. Tai čia matyti, kitas žmogus. Ir šitą informaciją labai stipriai nuskambėjo. Čia šitas buvo labai daug kartų išplatintas ir parodytas. Tai mūsų dizaineris leido savo šiek tiek paimprovizuoti, kad tas konfliktinių sprendimų administratorius galėtų atrodyti va taip. Tai sakykime. Prisimenu turbūt, kaip gražulius pykosi Seime, tai va, ir ramiai atvyko Forum Cinemas konfliktinių sprendimų administratorius. Ir prasidėjo serija nuotraukų, kuri tiesiog ėjo viena po kitos, ta istorija tapo žinoma. Ir idėja tokia, kad ir pati Lina savo, kad visą galima buvo komunikaciją paremti daug paprastesnė. Ne be jokių konfliktų, be ten grasinimų ir gazdinimų. Nes, tarkim, rezultatas viso to yra toks, kad Lina jau turbūt, nežinau, kokius metus nebevaikšti Forum Cinemas ir visiems aktyviai šitą istoriją pasakoja. Ir aš pasakoju. Ir aš šiek tiek laiko neėjau Forum Cinemas, bet po to teko pakeisti požiūrį kažkiek. Bet iš esmės, tai yra dalykas, kurį galima buvo sumodeliuoti daug paprasčiau, nieko nepygnant ir nekeliant jokių agresijų. Dar vienas puslapis, kurį galbūt teko matyti. Tai šito puslapio iš viso komentaro turbūt sunku rast, nes jisai tiesiog yra wow. Ir geriausiai šito puslapio komunikacija apibūdina vienas įrašas. Vienas esminis įrašas, kuris pasako viską. Tai šitas įrašas atrodo va taip.
trenk su galva į klaviatūrą ir paskelbk rezultatą. Tai stengiau šitą printscreeną padaryti kaip manoma greičiau per 5 minutės, per 5 minutės 42 žmonės trenkė su klaviatūra su galva į klaviatūrą ir paskelbė savo rezultatą. Mažo to, kad pati man jie tą padarė. Tai va, tai kokybinis lygis fanų turbūt yra pakankamai aiškus. Nežinau, ką reikėtų padaryti, kad aš trenkčiau su klaviatūrą į galvą ir paskelbčiau rezultatą. Iš tikrųjų, sunku man įsivaizduoti. O dar sunkiau įsivaizduoti, kaip pavyzdžiui, mūsų visas ofisas, tarkim, sėdi ir dabar hebra, visi trenkiam su galva į klaviatūrą ir paskelbiam rezultatą. Nu. Tai va, ir paskutinis dalykas, kuris tikrai nepatinka, tai yra like and share konkursai, kurie niekaip nesibaigia ir kuriuos reikėtų pabaigti vieną dieną. Tai sakykim, čia yra Grant'o profilis ir Grant's profilis, gėrimas toks yra. Jisai nusprendė padovanoti iPadą. Kodėl gėrimas dovanoja iPadą? Nu, okei, okay, turbūt dėl to, kad negali dovanoti gėrimų. Bet kodėl negalima sugalvoti kažko įdomesnio? Kodėl reikia daryti viską per like and share? Kodėl visi daro tą patį per tą patį per tą patį per tą patį? Ir kaip mes išsiaiškinom anksčiau, kas dalyvauja konkursuose, tai yra žmonės, kurie laikina 5200 puslapių, kurie šerina visą informaciją ir dalyvauja visose konkursuose. Tu tiesiog paimi kažkokį daiktą, negaudamas jokios naudos ir jokio efekto, jį atiduodi kažkam. Tai jeigu tai yra, jeigu tame slypi visa idėja, tai tuomet labai fainai, bet visiškai nesuprantamas dalykas. Tai va, tai iš esmės apie tai, kaip visi viską blogai daro, mes pakalbėjom. Kritikuoti labai paprasta, labai lengva, labai smagu ir labai mėla. Manau, kad jeigu tą darytų mūsų konkurentai, tai lygiai taip pat rastų labai labai daug dalykų, kur galėtų mūsų kritikuoti. Tai prašom, tegul jie tai daro, bus įdomu. Ir esminis galbūt klausimas, ką aš norėčiau atkreipti dėmesį į tai, pakalbėjus apie tai, ką mes darom blogai ir apie tai, ką puslapiai daro blogai, tai kaip visą tą paversti į tai, kad būtų gerai. Tai pirmas dalykas, kad niekas neįsižeistų, tai mano anketa. Tai yra turbūt 7 esminiai dalykai, apie ką reikėtų, į ką reikėtų atkreipti dėmesį. Tai pirmas dalykas yra profilio nuotrauka. Mano supratimu, profilio nuotrauka visada turi atrodyti taip, kaip jūs norite, kad žmonės jūs pamatytų. Nes profilio nuotrauką gali matyti visi, daugiau mažiau, ir jie gali jūs pamatyti. Tai pamąstykite apie tai, kaip norite atrodyti. Cover picture'is, antras dalykas, tai yra vaizdinė nuotrauka. Tai yra tas dalykas, kur jums reikėtų pabandyti atkreipti save dėmesį ir pabandyti papasakoti tai, kas jums yra svarbu. Tarkim, mano atveju tai yra įmonė, jūsų atveju galbūt tai bus kažkoks tai kitas dalykas, kas yra svarbu, įdomu ar reikalinga. Trečias dalykas tai yra, ką žmonės tikrai patikrina ir pasižiūri, kas yra labai įdomu, tai yra karjera. Tai jie visada pasižiūrės, ypatingai tie žmonės, kurie jūs nepažįsta, tai ką jūs gero nuveikėt gyvenime ir į ką reikėtų atkreipti dėmesį. Dar vienas dalykas, tai visi visada žiūri bendrus draugus. Nu, šito dalyko sunku kažkaip apriboti ir sunku pašalinti draugus, kurie galbūt nereikalingi. Dar vienas dalykas, tai yra nuotraukos. Nuotraukas taip pat visi visada patikrina. Tarkim, tai, kad visas nuotraukas uždraus, tai mano supratimu irgi nėra pats geriausias sprendimas, nors likti visiškai nežinomu, tai irgi galbūt yra geras variantas tam tikrais atvejais. Bet, pavyzdžiui, mano atveju aš rodau tas nuotraukas, kurias noriu, kad žmonės pamatytų. Kurios neša kažką naudą, prasme, kuriuose yra tam tikra marketinginė informacija ir aš noriu, kad žmonės matytų, ypatingai tie, kurie yra nepažįstami. Na ir puslapiai, kuriuos mes laikinam ir pasikeitė. Tai sakykim, tie skaičiai, kuriuos aš pasilikęs visiems žmonėm, kad visi žmonės galėtų šitą matyti informaciją. Bet tai yra tie dalykai, kuriuos reikėtų laviruoti. Aš nekalbant apie pačią komunikaciją, bet sakykim apie tą dalyką, kaip padaryti pirmą įspūdį, kad jisai būtų geras. Tai jeigu šitas dalis susitvarkytumėt savo puslapyje ir jos būtų gerai sutvarkytos, jos neštų jums naudą, tai žmonės, kurie jūsų nepažįsta, galėtų susidaryti įspūdį apie tai, kas jūs, kaip jūs ir ką jūs. Tarkim, aš eidamas kiekvieną susitikimą, žinodamas, kuo eisiu, visada googlinu žmogų. Visada. Ir pagal tai, ką aš apie randu, tai sakykime, ar Facebook anketa, ar tai yra LinkedIn profilis, ar dar kažkokie tai dalykai, praktiškai galima turbūt 80 ar 90% kartų nuspėti, koks bus susitikimas. Apie ką kalbėsim, kaip ilgai kalbėsim ir kaip jam pasiruošti. Tai ir tą patį, manau, kad daro labai daug kas šiais laikais. Tai va, ir toliau kitas klausimas, tai yra, ką daryti puslapiam. Ką apskritai reikėtų daryti puslapiam. Tai mums turbūt pradžiai reikėtų pradėti nuo to, kad čia top 5 liko, čia bus top 3. Tai yra, tarkim, kaip atrodo top 3 Lietuvos puslapiai, patys didžiausi. Tai puslapiai atrodo taip. Pats didžiausias puslapis yra M1, jisai turi 250 tūkstančių gerbėjų. Esminiai dalykai yra viršuje. Tai yra fanų skaičius, toliau yra toks rodiklis Talking About This. Tai yra rodiklis, kuris parodo, koks yra aktyvumas puslapyje. Tai yra, kiek žmonių per vieną savaitę atliko kažkokį veiksmą. Tai yra paspaudė like, paspaudė, komentavo kažką, šierino kažkokią informaciją ir panašiai. Facebook specialistai sako, kad šitas rodiklis turėtų būti ne mažiau kaip 1%.
Jeigu šitas rodiklis 1% nepasiekia, vadinasi, su puslapiu kažkas nėra labai gerai. Tai sakykime, šioje vietoje M1 buvo žiauriai aktyvus, labai geras puslapis, jo buvo labai geri augimo tempai. Paskutiniu metu jis šiek tiek yra prislopęs, jis kažkodėl nebe vykdo tokios aktyvios veiklos, kaip jis ją vykdydavo anksčiau. Ir tai turbūt gerai parodo ir Talking About This rodiklis, kuris yra šiek tiek sumažėjęs. Ir sakykime, cover picture'is, vaizdinė nuotrauka, pagrindinė nuotrauka, kuri jau pakankamai ilgą laiką yra nekeičiama, nors anksčiau M1 beveik kiekvieną savaitę ar kas kartą per 2 savaites keisdavo nuotrauką. Antras tarp didžiausių puslapių tai yra Chili Picos puslapis. Tai tarkim, Talking About This rodiklis yra 0,2, kas yra sunkiai suvokiama, kaip taip gali būti apskritai. Nes puslapis turi beveik 230 tūkstančių fanų, iš tų 230 tūkstančių fanų, tik tai 500 žmonių kažką nuveikia per visą komunikaciją. Tai vadinasi, kad kuponai nelabai veikia, ne? Kurios mes žiūrėjom prieš tai. Vadinasi, tą komunikaciją su kuponais reikėtų jau pakeisti. Nors iš tos pusės žmonėm atrodo, nu tai bet čiagi yra mūsų baneris, mums reikia įdėti. Vis tiek žmonės pamatys. Nu tai, tai žmonės mato, bet nelabai reaguoja. Trečias didžiausias puslapis, tai yra, sakykime, turbūt, jeigu imti kokybės ir didumo atžvilgį, tai turbūt vienas geriausių puslapių. Tai yra radistai, kurie daro viską labai nuoširdžiai, labai dažnai viską keičia, komunikuoja, bendrauja su žmonėm, skelbia naują informaciją ir tikrai dirba kokybiškai fainai. Tai jie turi netoli 200 tūkstančių fanų ir jie turi Talking About This rodiklį 1,8%, kas reiškia, kad viskas su jais yra gerai. Ir iš esmės tokio didžiojo puslapiam, jau pasiekti 1% Talking About This rodiklį būtų geras rezultatas. Tai taip atrodo didieji puslapiai. Ir šiek tiek galbūt pakalbėti norėtųsi apie tai, kaip kokius niuansus ir kokius sprendimus mes esam atradę savo klientam, ką esam padarę ir kaip jie atrodo ir kodėl tai yra gerai ir galbūt tai padės jums kažkada darant vieną ar kitą Facebook puslapį suprasti tam tikrus dalykus. Tai vėlgi, prieisim prie tokios labai trumpos teorinės dalies, kad iš esmės reikia niekada nepamiršti, kad Facebookas tai yra visiškai tikras mūsų gyvenimas. Tai, ką mes trumpai užsiminėm, kad Facebookas tai yra tas pats dalykas, jeigu mes susikviestume visus žmonės į savo svetainę ir su jais pabandytume pabendrauti, tai kažkas labai panašaus yra Facebook'e, tik tai viskas vyksta virtualiai. Sakykime, mes galėtume šitą paskaitą labai nesunkiai daryti Facebook'e. Jūs prisijungtumėt prie grupės, aš tiesiog kas ten 30 sekundžių papostinčiau pasakinį, jūs įskaitytumėt, kažkur spaustumėt like, kažkur komentuotumėt, ten kažkokią nuotrauką pamatytumėt, bet viskas vyktų lygiai taip pat. Tik tai galbūt aš negirdėčiau, kada jūs nusišypsot ar nematyčiau, o kada jums visiškai neįdomu. Tai, bet esmė, jinai lieka nepakitus. Kitas dalykas, kad reikia nepamiršti esminio dalyko, kad socialiniai tinklai yra sukurti tam, kad tenai draugauti su savo žmonėm. Draugauti, bendrauti, o ne reklamuoti. Nuo to, kad, sakykime, jeigu mes va čia kalbam ir aš kas 5 minutės sakyčiau jums, kad pirkit mano knygą, tai jūs daugiau knygų turbūt nenupirktumėt. Tai tas pats ir Facebook'e. Jeigu aš kas dieną įdėsiu po 2 įrašus apie tai, kad pirkit mano knygą, antras įrašas šiandien su nuolaida, trečias yra tik tai šiandien pirkit knygą ir tik tai šiandien akcija knygų skaičius ribotas ir visa kita, visi tie, sakykime, standartiniai išsireiškimai. Tai turbūt laiko klausimas, kada jūs jums tai atsibostų ir jūs tiesiog arba ištrintumėt iš draugų arba paslėptumėt. Tai dėl to reikia nepamiršti esminio dalyko, kad Facebook'as yra tam, kad draugautų. Kitas dalykas, kad čia yra akamuoja į tą daržą, kuris perka fanus. Fanų nereikia pirkti, nes tik tai tikri žmonės, tikri fanai duoda tikrą rezultatą. Kai fanai yra nuperkami, rezultato neatsiranda, pasakyti, kad Facebook'as neveikia, tai nėra teisinga ir nėra sąžininga. Vadinasi, jeigu turi tikrą grupę, jeigu tikri žmonės paspaudė patys mygtuką like ir tikrai nori su jumis draugauti, tai jie ir bus naudingi. Ir esmė, turėti tikslą, turėti planą, jį įgyvendinti ir kurti turinį. Po to išsianalizuoti ir matyti rezultatą. Tai, sakykime, prieinant prie konkrečių sprendimų, tai, sakykime, vienas iš komunikacijos būdų, tai yra švyturys, kuris nelabai gali daug reklamuotis, kuris turi labai daug draudimų, kaip alkoholinis gėrimas. Tai, sakykime, vienas iš būdų, kaip galima būtų visiškai neįkyriai ir nereklamuojančiai pasveikinti su 3 karalių diena. Tokiai nuotraukai, kuri visiškai neprimena alaus bokalo. Ir visiškai neprimena burbuliukų, kurie galėtų tenai būti. Tai yra, sakykime, variantas, kaip galima apžaisti vizualiai, dizaino prasme, kaip nuotrauka pati kalba už save ir papasakoja, ką mes ir norim pasakyti, kad žmonės pamatytų mūsų esminį idėją. Tai, sakykime, dar vienas dalykas, kaip magi prekinį ženklą sveikina su
sumelezina, tai vienas variantas yra nueiti į Google ir pažiūrėti ten gražiausios širdutės pasaulyje, išsirinkti 15 nuotrauką, tikintis, kad 14 pirmų nieks, nu, kad nieks kitas neišsirinks. Ir pasveikinti ten idėjus kažkokią širdutę. Kitas dalykas, kad tą širdutę galima suformuoti iš savo produktų. Kodėlgi nepabandyti įkišti savo produktus ar paslaugas, kurias mes teikiam į visą komunikaciją. Dar vienas dalykas, tai yra labai įdomus Neptūno projektas, kuris buvo vykdomas praėjusią vasarą. Nežinau, ar teko jums girdėti. Neptūnas sugalvojo, kad dabar jie rengs žygius su dviračiais po Dzūkijos nacionalinį parką. Buvo iškeltas tikslas, kad ten 10-15 žmonių vienam etape, 6 etapai. Tenai turėjo vykti, kad 10-15 žmonių per vieną etapą tai būtų vertinama kaip geras rezultatas. Tai kaip visas tas vyko? Buvo pasirinkta tam tikra Facebook strategija, ką ten reikėtų daryti, kaip populiarinti, ir reikėjo įtikinti žmonės, kad jie pasimtų savo dviračius, kad jie nuvažiuotų į Dzūkiją, kad jie tenai dalyvautų žygiuose, kad jie tenai važiuotų ir visas veiksmas labai smagiai vyktų. Tai tikslas buvo iškeltas per Facebook kampaniją, maždaug per vieną mėnesį į pirmą žygį atvažiavo apie 100 žmonių. Tai buvo planuota, kad 10-15 būtų geras rezultatas, atvažiavo 100 žmonių. Ir buvo nelabai aišku, iš kur čia tiek žmonių atsirado ir kaip jie čia visi patikėjo tą idėją. Ir gerai, kad vyko Dzūkijoje, tai galima buvo atsivežti papildomo vandens ir visą kitą. Bet tai yra, sakykime, šitą pavyzdį pasakau tik tai su mintim, kad koks galingas gali būti Facebookas, kai tu turi kažkokią tai labai nišinę auditoriją, kai tau reikia pasiekti kažkokį tai rezultatą, kai tau tiesiog reikia tikėti to, ką tu darai ir stengtis. Toliau, analogija to, ką mes matėm bilietų pasaulio, kaip yra kinų vaikai rodomi, tai analogija to varianto, tai yra mano pramogos, tai yra tiketos puslapis. Ir, sakykime, tiketos puslapis kažkada anksčiau komunikavo taip. Čia aš nežinau, kaip matosi nuotrauką, bet ten yra šuniuko ir vaiko verbalinis dialogas, kur vaikas prieina prie šuniuko, šuniukas duoda rankytę, po to vaikas prisiglaudžia, nusifotografuoja ir labai fainai. Klausimas esminis, kiek tai padėjo parduoti bilietų? Atsakymas turbūt akivaizdus – nedaug. Toliau mano pramogos profilis šiek tiek pasikeitė ir jisai patapo tokiu, kaip matot, dešiniai pusėj. Kad tarkim, čia buvo įrašas prieš mamą apdovanojimus, kuris sakė, kad iš šių metų geriausios atlikėjos titulą pretenduoja 3 merginos, moteris. Kaip manote, kuri laimės? Tai yra, sakykim, akivaizdus mama renginio reklamavimas, kuris yra visiškai neįkyrus, nes iš tikrųjų įdomu, kuri ten moteris pretenduoja ir ką jinai planuoja laimėti. Ir iškart nuoroda į bilietų pirkimą. Ar šitas variantas padėjo, atsiprašau, ar šitas variantas padėjo parduoti daugiau bilietų, aš nežinau. Bet tikimybė, kad šitas variantas padės parduoti daugiau bilietų negu šuniukas ir mergaitė, manau, kad tikrai taip. Dar vienas variantas, tai yra toks puslapis keliauju į Bulgariją. Tai puslapis yra įdomus to, kad jisai surinko tik 2400 fanų per visą vasarą praėjusią. Ir turbūt kiekvienas iš jūsų pasakytų, kad tiek fanų yra labai mažai, kad čia yra nieko gero ir kad čia mes prastai padirbėjom šitai vietoj. Panašiai. Bet mes pasirinkom labai, sakykim, labai aiškę kryptį ir labai koncentravom žmonės, kad į prie puslapio prisijungtų tik tai tie, kurie buvo Bulgarijoje arba labai norėtų būti Bulgarijoje. Ir nepaisant to, kad mes turėjom tik tai 2400 fanų, per visą vasarą neskrido nei vieno lėktuvo į Bulgariją, kuriame būtų bent viena laisva vieta. Tai aš nenoriu pasakyti, kad mes pardėm tos bilietus, bet noriu pasakyti, kad mes dalyvavom šitam procese. Ir kiekvieną dieną iš šito puslapio žinučių srautą ateidavo daug užklausimų apie bilietus, apie tai, kur nusipirkti, kaip nusipirkti ir panašiai. Tai tiesiog turint omeny, kad kartais labai mažas fanų skaičius gali duoti žiauri gerą rezultatą ir būti daug, daug sėkmingesnis negu 250 tūkstančių fanų, kurie nelabai ką nuveikia puslapį. Dar vienas dalykas, tai yra toks puslapis Noro atostogų. Noro atostogų puslapis, kuris šiaip faktiškai priklauso testurui. Tai, sakykime, buvo labai įdomu dėl to, kad tai yra vėlgi vienas didžiausių Lietuvos Facebook'o puslapių, jis turbūt patenka į kokį dešimtuką. Ir esminis dalykas, kad tenai susirinkė žmonės, kurie nori atostogauti. Tai esminė užduotis buvo pagalvoti, kaip padaryti, kad Noro atostogų puslapis jisai būtų naudingas testurui. Ir kaip jisai turėtų būti toks, kad jisai neerzintų, nenervintų ir skleistų pozityvą. Tai, pavyzdžiui, priėjom prie sprendimo, kad Noro atostogų puslapis jis pasako apie visas fainas, gražias ir įdomias vietas pasaulyje, bet į tas, į kurias veža testuras. Tai, sakykime, jeigu jūs pamatėt, kad kažkas yra labai faino tenai, labai įdomaus ir nori tenai nukeliauti, tai didelė tikimybė, kad vienintelis vežėjas iš Lietuvos bus testuras. Tai, sakykime, tokiu būdu neįkyru, nenervina, neskleidžia tos tokios grubios reklaminės žinutės, o tiesiog pasako. Ir
Dar vienas iš sprendimų, kad, nu, sakykim, kiekvienas prekinis ženklas ir kiekvienas žmogus labai nori, kad jį būtų atkreiptas išskirtinis dėmesys, kad su juo būtų pabendrauta, pakalbėta. Tai, sakykim, čia yra vizualiniai dalykai, kaip galėtų atrodyti išskirtinai padaryti dalykai. Tai va, čia yra vieni dalykai. Čia yra, sakykim, kaip atrodo turinio kūrimas. Nes, sakykim, žmonės, kurie dirba Facebook'e, dažnai yra linkę manyti apie tai, kad turinio kūrimas reiškia turinio paėmimas iš kitų kanalų. O turinio kūrimas iš tikrųjų tai yra iš tikrųjų turinio kūrimas. Tai vadinasi, reikia mąstyti apie tai, kokį turinį nori pasakyti, ką nori padaryti, kaip tą turinį įgyvendinti ir ką galima būtų su juo nuveikti. Tai ir kiekvieną kartą, kai mes imam kažkokią nuotrauką iš Google'o arba imam kažkokią tai paveiksliuką iš kažkur, tai tą patį jau galima būtų padaryti ir su savo produkciją arba integruojant save. Tai tą reikėtų stengtis daryti. Tai va. Ir aš galvoju, kad šitoje vietoje turbūt užteks. Nes jum jau pradeda darytis nuobodu, kaip aš ir dariau tokią prielaidą darydama šitą prezentaciją. Bet išpasakojau viską, ką norėjau papasakot, per labai trumpą laiką, labai daug. Ir jeigu jūs turit klausimų, aš turbūt su malonumu pabandyčiau juos atsakyti. Prašom. Taip. Aš bijau pameluoti, bet manau, kad tai buvo didžiausia auditorija, tai buvo tikrai moteris. Ir manau, kad buvo nuo 25 iki 44 didžiausias žmonių srautas. Bet ten iš tikrųjų šita grupė buvo unikali. Ten, pavyzdžiui, mes turėjom idėją kūrybinę, kad tą įrašą rašo tarsi mergaitė, kuri iš tikrųjų keliauja į Bulgariją. Ir kol tas projektas neprasidėjo, tai ta mergaitė ruošėsi, ieškojo, kur jinai nuvažiuos, ką jinai tenai nuveiks, kur ten reikėtų būti. O kai prasidėjo skrydžiai, tai jinai persikėlė tarsi į Bulgariją ir kiekvieną dieną pasakojo, ką jinai ten Bulgarijoje nuveikė. Na, tai toks buvo tarsi skatinimas nuvažiuoti po pačią Bulgariją. Tai tarkim, po tokių įrašų, kaip ten šiuo metu aš esu auksinių kopų paplūdimy ir man čia labai fainai, pas mus plus 25, girdėjau, kad Lietuvoje plus 10 ir lyja. Tai atsirasdavo kokie 20 komentarų, kad jeigu tu dabar nueitum į šoną ir paeitum 100 metrų, tai ten pamatysi, kad jos keli ten žiauri gerą žuvis. Arba ten šitam prie auksinių kopų, ten galėtum vakare nueiti į tokį ir tokį klubą ir nuveikti tą ir tą. Tai iš esmės, esminė idėja buvo surinkti kartu žmonės, kurie tikrai domėtųsi Bulgariją ir kurie skleistų pačią Bulgarijos ideologiją. O kas svarbiausia, kad klientas liko patenkintas. Taip. Taip. Aš manau, kad jūs iš tikrųjų labai geras klausimas. Ir atsakymas turbūt yra toks, kad nemanau, kad mes esam labai išprusę Facebook'o vartotojai. Aš manau, kad mes tiesiog imam viską, kas mums yra duodama, ir mes naudojam. Nu, ta edukacija ir išprusimas atsiranda su laiku, kai tu pradedi suprast, kažkur kažką paskaitai, kažkur kažką sužinai. Nu, tarkim, yra kaip nuomonė, kad, pavyzdžiui, ypatingai vyresnio amžiaus žmonės niekada nesičekina jokiose vietose. Nes jie šventai tiki, kad jeigu jie dabar prisičekino kažkiam restorane, tai tuo metu vagis stovi prie jų durų ir tuo metu vagia jų butą. Nu, toks įsivaizdavimas yra, bet aš tiem žmonėm užduodu kitą klausimą. Jeigu vagis nusitaikė jūsų butą, kaip jūs galvojat, ar jis apvoks, ar ne? Nu, tada jie sako, nu, turbūt apvoks, bet aš jam neduosiu, nelengvinsiu šitą variantą. Bet galutinis rezultatas vis tiek yra toks pats, iš esmės. Tai aš manau, kad čia yra supratimas toka. Manau, kad kuo daugiau mes kalbėsime apie tai, kuo daugiau žmonės turės informacijos apie tai ir kuo daugiau supras, tuo daugiau, sakykim, valysis Facebook'as. Plius Facebook'o informacijos srautai yra nežmoniškai augantis, nes ten yra labai daug žmonių, labai daug puslapių, labai daug visko. Tai aš manau, kad, tarkim, jeigu negirdėjot, lapkričio 17 diena yra tarptautinė unfriendinimo draugų naikinimo diena. Tai lapkričio 17 dieną galima įsivesti savo priminimus, reikia prisėsti prie savo Facebook'o ir ištrinti visus draugus, kurie yra nebe draugai. Ir tą patį padaryti su puslapiais. Tai sakykime, aš įsivaizduoju, kad turėtų ateiti toks momentas, kai žmonės turėtų iš tikrųjų kiekvienas žmogus atsisėsti prie savo Facebook'o puslapio, persižiūrėti draugus pirmas dalykas, persižiūrėti puslapius, kurios laikina antras dalykas. Ir jie turėtų pasilikti su tais puslapiais, kurie iš tikrųjų yra, nu, kurių produktus ar paslaugas jie iš tikrųjų naudoja, kurie puslapį jiems kuria pridėtinę vertę ir kurie skleidžia kažkokią tai naudą bendrąją prasme. Taip. O tai jūs kuriat Facebook'ą ir kaip jiems padeda komunikuoti? Mes kuriam Facebook'o apsus ir čia yra labai daug diskusinio klausimo šitoje vietoje. Dėl to, kad
kiekvienas apsas turi savo labai aiškų tikslą. Tarkim, vieną apsą galima kurti tam, kad pritraukti naujų žmonių. Kitą apsą galima kurti dėl to, kad jisai turėtų įtraukti žmonės vidui grupės. Tarkim, vėl kaip pavyzdys. Yra Tele2 aplikacija, kuri rinko žmonės į grupės ir žmonės turėjo vieni kitus susijungti, tada tavo grupė tampa tavo komanda, ta komanda varžosi kartu ir tokiu būdu labai smarkiai išplito, jie pasididino savo fanų grupę, dirbo, pasididino nuo nulio iki šoko, iki 50-60 tūkstančių. Aišku, su reklaminė kampanija kartu sudėjus. Yra tokios aplikacijos, kur, sakykime, mes padarėm švyturiui per kalėdas, kuriame galima buvo surašyti tekstą, pasirinkti tam tikrą šabloną ir išsiųsti atvirutę. Ir kai tu vedi kursorių, tai tu rašai tekstą. Dabar, tu pieši tekstu, grubiai sakant. Tokio dalyko nieks nėra niekada daręs. Tai yra naujovė ir, sakykime, tokiam prekiniam ženklui kaip švyturys, jisai norėjo parodyti ir pasiūlyti savo fanam, kaip tai atrodo. Dabar, ir, sakykime, aš surašiau ten sveikinimą ir išpiešiau po to dar, nežinau, kokią nors žvaigždės formą visą tą padaryti. Tai yra, toks, sakykime, originalus dalykas, kuris patiko. Tai, grįžtant prie klausimo, ar apsai veikia ir ką su jais reikėtų daryti, reikia visada labai gerai žinoti, koks yra apso tikslas. Iš esmės, taip, žmonės bijo spausti ir patvirtinti, kad dabar galima bus naudoti jų vardą pavardę, bet tai vėlgi yra stoka informacijos, žmonės galvoja, kad dabar kažkas jos paims tą informaciją, kažkokiais būdais naudos, kažkur ten galbūt užgrobs jų anketą, pradės paminti elektroninį paštą, bet to nevyksta, nes Facebookas tą draudžia. Iš esmės yra Facebook labai taisyklės, kad tu negauni tos informacijos, tu gali tą gauti informaciją tik tai savo bendriem domenim. Tai vėlgi, mes daugiau žinosim, sakykim, pagal statistinius duomenis, tai per paskutinius 2 mėnesius pasaulyje išvydo 10 milijonų naujų aplikacijų. Kai iš viso yra skurta 50 milijonų. Tai vadinasi, kad jų yra kuriama vis daugiau ir daugiau. Atsiranda... Čia yra labai skirtingos programavimo kalbos, gali būti. Esmė yra ta, kad... iš esmės yra keli variantai, bet idėja tokia, kad aplikacija yra kuriama, o po to talpinama į Facebook'o puslapį. Tai yra 2 variantai, arba talpinti į bendrą tiesiog Facebook'o aplikacijų erdvę, arba talpinti patį puslapį. Bet čia labiau tokie techniniai, sakykime, sprendimai, kaip tas yra padaroma. Kaip dar sekti tą statistiką, sakyti, lankomumo, ar iš viso kaip vertinti, ar Facebook'o tas puslapis gyvas, tos įmonės, ar ne? Tai pirmas dalykas, Facebook'as pats duoda labai daug statistinių duomenų, kuriuos galima pasimatyti. Kitas dalykas, sakykime, mes esam padarę savo individualią statistikos įrankį, individualų statistikos įrankį, kuris yra nemokamas ir prieinamas ir kuris rodo, ar ta veikla, kuri yra vykdoma, jinai yra gera ar bloga. Tai realiai jisai paima, nusirbė visus puslapio duomenis statistinius, juos perdirba per tam tikrą filtrą ir pasiūlo žmonėm pasižiūrėti. Ir ten yra tokie klausimai, tarkim, ar mane girdi, kada mane geriausiai girdi, kas yra mano draugai ir panašiai. Tai išsiaiškinu šitus dalykus, pasidaro daug lengviau mąstyti apie tai, kaip ateityje turėtų komunikuoti pats puslapis. O šiaip kaip daugiau pasiskaityti apie tos Facebook instrumentus, ką galima su to Facebook puslapį daryti? Tokio platesnio prašymo, ne tai, kad pačiam Facebook'e yra kokie nors informaciniai resursai? Yra daugybė blogų. Lietuvių kalba turbūt yra vienas iš blogų socialusmarketingas.lt/blogas. Statistikos įrankis socialusmarketingas.lt/statistika. Ir pakankamai geri įrankiai. Iš tikrųjų, jeigu taip rimtai kalbant, tai mes stengiamės savo blogą pakalbėti apie tai, kas iš tikrųjų yra svarbu. Ir ten, jeigu pasižiūrėti paskutinių metų įrašus, ten galima gauti tikrai daug informacijos ir daug žinių būtent iš to, iš realių pavyzdžių. Nes mes stengiamės nagrinėti lietuviškus pavyzdžius, mes nagrinėjom lietuviškas problemas ir mes adaptuojam, sakykime, tarptautinę medžiagą lietuviškam vartotojui. Bet jeigu jums iš tikrųjų reikia kažkokio labai giluminės informacijos, tai geriausias dalykas yra googlinti, turbūt. Taip. Tai ar jie turėtų būti tokie vieši, ar geriau pereiti jau į privatinį susirašinėjimą? Čia vėlgi yra daug diskusijų ir kiekvienas turbūt specialistas pasakys skirtingai. Mano supratimu, ką duoda Facebookas? Pavyzdžiui, aš nuėjau į Norfą, nusipirkau spausę arbūzą, grįžau namo, pamačiau, tai ką aš padarysiu? Aš tikrai papasakosiu savo artimiesiam, tikrai papasakosiu visiem aplinkiniam, ir Norfa neturi jokių galimybių sustabdyti iš tos informacijos, kuri toliau seka. Ir po to mano draugai tikėtina kažkam pasakos, tas toks paratinklis jisai plinta. Ką suteikia Facebookas? Aš atinu į Facebooko puslapį Norfos, sakau, pas jūsų supuvęs arbūzas.
tada Norfa turi galimybę sureaguoti. Tai kaip reikėjo sureaguoti? Reikėjo išspręsti mano problemą. Nu, ne mano, ačiū Dievui, bet... Bet problema yra išsprendžiama. Ta prasme, nu, svarbiausia yra kaip, kad žmogu, atkreipti žmogų dėmesį, išspręsti žmogaus problemą ir parodyti, kad kiekvienas krysta, kiekvienas, kas dirba, daro klaidų, nes neįmanoma išvengti klaidų. Bet esmė yra tavo požiūris į klientą. Jeigu tu sakai, ačiū, kad man pasakėjai, nu, tai prašom, bet mano problema neišsisprendė. Tai aš esu šalininkas Facebook'e komunikuot, kalbėt, spręst problemas ir galų galia kitiems žmonėm parodyt, kad tos problemos buvo išspręstos. Kad man tai yra svarbu ir kad man kiekvienas žmogus yra svarbus. Tarkim, dėl to yra marketingo specialistų kategorija, kuri savo, kad Facebook yra kontaktai. Kiek kainuoja pasiekti 10 tūkstančių kontaktų? Tai aš sakau, kad tas vienas kontaktas 10 tūkstančių gali tokį iškrėsti pokštą, kad tie 10 tūkstančių neturi jokios prasmės, nes, nu, ta prasme, dėl to, kad Facebook yra žmonės. Nu, tai nėra televizijos auditorija, kur ten, pavyzdžiui, aš perku reklamą ir žinau, kad ten kažkokį serialą žiūrės maždaug 30 tūkstančių žmonių, jie turėtų mano reklamą pamatyti ir panašiai. Čia aš tiksliai žinau, kad yra žmonių tiek ir tiek pamatė, reakcijų buvo tiek ir tiek žmonių paspaudė nuorodą, nuėjo padarė. Ta prasme, aš turiu tikslią statistiką, informaciją. Ir galų galia kiekvienas žmogus gali sureaguoti. Čia yra, nu, turbūt visas grožis. O šiaip kokie ateities perspektyvos tame bendrajame Facebook'e? Kas bus dar naujesnė po metų, po dviejų? Nu, pavyzdžiui, aš galiu papasakoti trumpai apie Google akinius. Dabar yra jau išleista pirma versija Google akinių. Google vizija apskritai Google akinių. Kad aš turiu akinius, aš žiūriu, pavyzdžiui, jūs visi turite akinius. Ne? Sėdite auditorijoje su akiniais. Tai jums nebereikia žiūrėti čia. Jūs turite visą vaizdą per akinius. Čia yra vienas iš panaudojimų būdų. Kitas dalykas, aš susitinku savo kokį nors pažįstamą žmogų, bet niekaip negaliu prisiminti, kas čia toks per žmogus. Bet su akiniais Google. Tada Google'as padaro paiešką per visas paieškos sistemas, per visus socialinius tinklus ir pasako, kad čia yra Jonas. Jūs su juo kartu prieš 3 mėnesius žaidė tenisą. Jis, čia yra jo nuotraukos, galima pažiūrėti, ką jis veikia, čia yra jo draugai, koks jis turi, ir jūs tikėtina, kad ten kartu turit bendrų pažįstamų tokių ir tokių. Tuomet sveikinantis galima iš karto sakyti, tos veikas, kaip ten laikosi tas ir tas. Nu, sakykim. Čia yra Google vizija, kuri šiuo metu atrodo šiek tiek fantastiškai, bet aš manau, kad čia yra 2-3 metai, 5 maksimum. Ir manau, kad didžioji dalis mūsų turės Google akinius arba labai norės jos turėti. Čia privačiam tam naudojimui, o šiaip pat įmonės. Įmonės samdo kokią nors sekretorę gražią, kuri, sakykime, reklamuoja, nežinau, apatinį trikotažą, ir jinai nenusiminėja akinių 24 valandas per parą. Vyksta tiesiog ne transliacija ir jinai pasakoja viską, ką jinai veikia. Viskas priklauso nuo fantazijos. Prasme, priklauso nuo to, ar jeigu galvoji, yra daug varžtukų atsisukusių, tai galima daug prifantazuoti dalykų. Nu, iš esmės. Tai klausimas yra po to gyvendinimo analizės, kas sekasi, kas nesiseka. Bet tai, kad mes pereisim į kažkokį tai kitokį formatą bendravimo, tai, nu, akivaizdu. Mano, sakykime, aplinkos jaunesnės žmonės tarpusavį susitikę bendrauti jam daug sunkiau. Bet jie gali vienas kitam susitikę Facebook'o žinutę nusiųsti. O kaip Facebook'as bendrai konkuruos su kitais, su Twitteriais, su dar kokiais nors socialiniais? Jam nereikia konkuruoti, jis yra pats didžiausias šiuo metu. Pavyzdžiui, Google Plus socialinis tinklas, jisai savo, kad mes nesam konkurentai Facebook'ui. Mes esam kitokios platformos atstovai. Tai jeigu klausimas yra, ar Facebook'as išnyks, tai turbūt, kad išnyks vieną dieną. Bet nežinau kada. Facebook'as per savo konferenciją paskutinę jau buvo paklausta, kokie yra jūsų artimiausi planai. Jie ten pasakė artimiausi planai, sako, o per kiek laiko jūs planuojate šitus artimiausius planus įgyvendinti? Nu, sako, maždaug per 2-3 metus. Tai vadinasi, Facebook artimiausias laikas yra 2-3 metai. Tai baisu turbūt paklaus, kokia yra ilgalaikė perspektyva ir kiek metų jie planuoja laikytis. Plius jie nemiega, jie ten turi 5000 darbuotojų visame pasaulyje. Jie turi didžiulę programuotojų būrį ir, prasme, jie turi krūvą idėjų, kurias jie daro, kurių mes nematom, tarkim, Lietuvoje, kas yra padaryta Amerikoje. Tarkim, Amerikoje dabar galima, galite pabandyti, jeigu turite Amerikoje draugų, galima prisijungti prie jo profilio ir nusiųsti jam dovaną, ko Lietuvoje dar nėra. Tiesiog išsirinkti, nežinau, kokią nors fainą mergaitę nusiųsti į gėlių. Viskas, paprasta. Toliau Facebook'as turi visą, nu, prisiregistravimo prie vietos čekino sistemą, kur jinai perspektyvoje visai tikėtina, kad gali atstoti nuoldų kortelės, lojalumo sistemas ir visus kitus dalykus. Tai yra laiko klausimas, iki kiek plėsės. Ta prasme, laiko klausimas, kada mums iš namų reikės pasiimti tik tai telefoną. Kai namų užraktas bus telefonas, kai piniginė bus telefonas, kai vizitinė kortelė bus telefonas ir kai visas gyvenimas bus telefonas. Aišku, klausimas, kaip tas telefonas atrodys. Ir, bet čia yra, nu, tokia, fantazijų reikalas. Bet tokia idėja pamąstymui,
kiek daug technologijos jau yra pažengusios į priekį, ko mes dar nežinom. O, kadangi technologijos turi eiti palaipsniui, reikia parduoti palaipsniui, vadinasi, mums pardavinėja tai, kas jau yra iš tikrųjų senienos. Mums atrodo, kad tai yra naujovės, iš tikrųjų tai yra senienos, o kompanijos jau yra sukūrusios, tikėtina, kad yra sukūrusios neįtikėtinus dalykus. Bet mes greitai apie tai sužinosim. Prašau. Į ką panašiai? Į Norfos. Ne, Facebook'o esminis dalykas tai yra nuoširdus bendravimas ir tikri santykiai. Tai tu gali prisipirkti reklamos, kiek tai tu nori, bet jeigu tu tenai rašysi nesąmonės, tai ten nesąmonės ir bus. Vienas iš gerų pavyzdžių tai yra gerbiama ponia Birutė Vėsaitė. Jinai pabandė Facebook'e būti tuo, ko jinai nėra. Ir kaip visas tas įvyko, mes turbūt visi puikiai žinom. Kai ten jinai rašo įrašą, aš skelbiu paliaubas ir susitaikom, ir pirmas komentaras yra parduodu Mercedes-Benz. Antras komentaras yra, o kas stipresnis, šiaurės lokys ar ten kupranugaris. Ketvirtas įrašas, aš parduodu Opel Ascona ten kažkokią. Penktas įrašas, Birutė, prašau užtrinkit įrašą apie Opel, nes aš neparduosiu Mercedes'o. Tai čia yra absoliutus trolinimas, bet tai, o iš kitos pusės aš jums užduosiu kitą klausimą. Ar mes įsivaizduotume, tarkim, Vilniaus merą Artūrą Zuoką? Be Facebook'o. Sunku turbūt įsivaizduoti. Tai vėlgi, jeigu tu nesi kažkas, tu juo turbūt ir netapsi. Arba tu būdamas to nenuoširdžių, netikrų, tu tik tai sugluminsi visus žmonės, kurie ten kažko nori. Bet jeigu tu esi nuoširdžiai toks ir tu turi savo filosofiją, savo viziją, tai ar reklama yra tau labiau reikalinga tam, kad pasiekti ir informuoti žmonės. Nes be reklamos iš kur žmonės gali sužinoti, kad tarkim, ten atsirado kokia nors nauja įmonė, kuri pardavinėja ten aukščiausio lygio pietkelnes. Nesužinosim. Tai vadinasi reikalinga reklama. Viskas? Tai ką, ačiū, kad išklausėt.